Sveiki, mėly Lietuvos ryto televizijos ir portalo Lrytas LT žiūrovai, su jumis sveikinasi dienos aktualių ir pokalbių laida Lrytas tiesiogiai. Šią savaitę laidą vedu aš, Liucija Lenkauskaitė. Laidą pradėsime nuo naujausių žinių iš prezidentūros. Ten ką tik susitikę kalbėjosi premjeras Saulius Skvernelis ir išrinktasis prezidentas Gitanas Nausėda. Vietoje esanti kolegė iš Lietuvos ryto televizijos naujienų tarnybos Dovilė Javinskaitė mums papasakos plačiau apie jų susitikimą ir apie tai, kas dar numatoma šiandien. Labą Dovilę. Labadiena, Liucija. Na, susitikimas prezidento ir premjero dar nesibaigė. Bent jau premjeras dar nepaliko prezidentūros. Čia jis aptarė savo darbo perspektyvas ir būsimų ministrų sąrašą. Po susitikimo su prezidentu premjeras turi pasakyti, ar jis liks poste, jis tai padarys vyriausybėje po valandos, mes tai taip pat transliuosime, bet neoficialių šaltinių teigimu premjeras liks poste, tiesiog kelia kelias sąlygas. Viena sąlyga, kad liktų poste Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis, kad valstiečių partijoje atsirastų daugiau demokratijos, kad nebūtų greunamos mokesčių reformos, ir kad jam būtų užtikrintas savarankiškumas renkantis ministrus. Kol kas neoficialių šaltinių teigimu tokios yra premjero sąlygos. Premjeras pats ryte neatskleidė, ar jis liks poste ar ne. Jis tai atskleis 4 valandą vyriausybėje. Kol kas premjeras yra tiesiog pasakęs, kad kai kurie valstiečių ministrai savo norų norėtų palikti postus, bet neįvardino, kas jie tokie, todėl dar nėra aiškios pavardės ministro rokuočio sąraše, tiesiog viena aiškiausių pavardžių yra su atsargiečio Palionio, kuris galėtų pakeisti žemės ūkio ministro Giedrių Surplį. Na, kol kas prezidentūroje susitikimo prezidento išnaudojo Skvernelio tęsiasi, naujienų kol kas nėra. Liucija. Ačiū Dovilė tau už komentarą, tikėkimės, kad sužinosime greitų metų ir daugiau naujienų, o dabar pažiūrėkime, ką šį ryt premjeras Seime kalbėjo apie pokyčius ministrų kabinete. Galiu pasakyti šiandien, ponai Nausėdai, pateiksite visų ministrų kandidatūras ar ką viešite, gal galite šiek tiek pasakyti? Ką kalbėsite? Nesakysiu, ką kalbėsim, kalbėsim apskritai apie vyriausybės formavimą ir situacija po valdančios koalicijos suformavimo. Ar jums jau pateiktos kokios nors pavardės? Tiksliau, kiek pateikta? Na, tai čia aš girdžiu, kad jums ten pateiktos tos vienos kitos pavardės. Sako, jums pateiktos? Kol kas tikrai ne, aš tikrai dar kartą noriu priminti, pasižiūrėti į koaliciją nesutartį ir priedą vyriausybės formavimo, ten yra parašyta, kokiu būdu tai turės būti padaryta. Ir aš dabar matyt pasvarstymai vyksta įvairūs, kaip visą laiką būna viešai ir dviejai, kas galėtų, kas norėtų. Tai esat gal su kokiu kandidatu susitikęs? Ne, dar aš manau, kad padarysiu, jeigu bus aktualu, su visais besikeičiančiais, pirmiausia, jeigu keisis, ir aišku, su tais, kurie galėtų toliau dirbti, bet reikia ir jų nuomonę žinoti, ir jie norės toliau dirbti. O su dabartiniais ministrais esat kalbėjęs apie visą šitą pasikeitimus? Žinoma, mes kalbamės bent jau mažiausiai 2 kartus per savaitę, mažiausiai, tai tą ministrai puikiai žino, tai yra politika ir politiniai susitarimai ir, kaip sako, nieko asmeniško. Ar yra iš ministrų, na, kurie yra jūsų būtent partijos skirti, kurie patys savo norų norėtų pasitraukti, nors pagal koalicinę sutartį, tarkim, jie galėtų likti? Partijos skirtų ministrų nėra, nes, kaip minėjome, šita vyriausybė buvo suformuota kitokiais principais. Yra, kurie galvoja nebetęsti toliau darbą. Kiek tokių yra? Vienas ar du? Nespėliokime dabar. O tai? Dėl įvairiausių priežasčių, gal sunku, gal kitus iššūkius nori priimti. Tai nebuvo lengvas vyriausybėje. O kaip jūs elgiatės įkalbinėti likti ar ieškot naujo kandidato? Aš visą laiką stengiuosi išsaugoti tų žmonės, kurie gali mano galva toliau sėkmingai dirbti, bet jų nuomonės, jų apsisprendimas yra lemiamas. Ar ponas Kukuraitis yra tarp šių ministrų? Na, dabar pasidės spėlionės 14 ministrų, 14 pavardžių. Ne, tai jau aišku, kad na, jau išeina, aišku, tie, kurie galėtų dirbti. Neminėsiu aš pavardžių. Tai jūsų, na vis tiek jūs kaip premjeras tą žinote, tai kaip manote, kiek ministrų pasikeis? Sunku dabar tikrai kalbėti apie tos pasikeitimus, kiek bus, matysim. O kada jau? Greitai, labai greitai.
O sekasi įkalbinėti tuos ministrus, kurie svarsto palikti pareigas, ar visgi... Aš manau, kad vėl negali būti, pirmiausia, pats žmogus turi norėti. Galima ieškoti argumentų, kodėl turėtų pasilikti, kokie motyvai galbūt lemia, kad norėtų nepasilikti. Bet ministrai, kurie priims vieną ar kitą sprendimą, jie turbūt patys paaiškins, kodėl tokį sprendimą priėmė. Matėme vyriausybės vadovo komentarą. Po laidos 16 valandos reporterėje tiesiog iš vyriausybės transliuosime premjero Sauliaus Skvernelio spaudos konferenciją, per kurią jis pagaliau praneš, ar lieka vyriausybės vadovų ar ne. O dabar keliaukime prie pirmosios šios dienos temos. Sekmadienį Mozelyje, Vokietijoje, pasibaigusiame tarptautinėme stipriausioje ugnegesio gelbėtojo čempionate, triumfavo lietuviai. Pasak stipriausiųjų ugnegesių, Lietuvos komanda okupavo visą apdovanojimų pakilą. Mūsų šalies ugnegesiai iškovojo pirmąją vietą estafetės rungtyje, įveikė Čekijos komandą, kuriai buvo paskolintas Romualdas Vilimas ir Lenkijos atstovus. Dvejetų rungtyje nepralenkiami buvo ir čempionais tapo Mindaugas Valaitis ir Andrius Ašmontas. Biržų ugnegesiai gelbėtojai Romualdas Vilimas ir Marius Gasparėnas užėmė antrąją vietą. Lietuvos komanda tapo ir Best Team kategorijos nugalėtoja. Ta proga mūsų studijoje vieši varžybų dalyvis ir prizininkas Mindaugas Valaitis. Sveiki. Taigi, ponia Valaitė, iš tiesų Lietuvos ugnegesiai jau ne pirmus metus yra tarp pasaulio stipriausiųjų, kasmet laimi prizinės vietas įvairiose varžybose. Kaip manote, kodėl taip yra? Na, taip yra, kad mes save labai motyvuojam, labai stengiamės, norim visiems įrodyti, kad mes esam geriausi, mes esam nedidelė valstybė, tai visada iš tokių nedidelių valstybių žmonės labiau save motyvuoja būti geriausiais, turbūt dėl to. Jau ne pirmą kartą dalyvaujate pasaulinėme ugnegesių čempionate, kokia atmosfera būna tokiose čempionatuose, tarptautinėse varžybose apskritai? Na, atmosfera tai būna įvairi. Visą laiką matom žmonės, stresas yra aišku nesibaigiantis, visą laiką kiekvieną dieną, nes vieną dieną baigės individualų startai, kitą dieną ruošiamės jau dvejetam arba estafetėm. Ir pastoviai yra jaudulys, pastoviai galvoja apie varžybas, pastoviai mintyse bėgi tą trasą, analizuoji, kur prieš tai padarai klaidų, ką galėtum padaryti geriau. Tai vat ir kiti varžovai, manau, jaučiasi lygiai taip pat. O kelintą kartą jūs jau pats dalyvaujate? Aš dalyvauju nuo 2012 metų turbūt. Oho. Tai turėjau keletos metų pertrauką, čia pernai nedalyvavau, pernai pavasarį tik vienose varžybose sudalyvavau. Sakėte, šeimoje dalyvavote tuo metu, taip, turėjau šeimos pagausėjimą, tai buvo kitos labai smagios veiklos. Taip, o grįžtant dar prie to mažumo mūsų šalies, dalyvauja ir kitos mažos šalis, bet jos tiek daug nelaimi. Stengiasi, pavyzdžiui, tokia Slovenijos komanda, irgi kadangi nėra labai didelė valstybė, tai jie irgi rodo gan gerus rezultatus, nes mes va dabar Vokietijoje buvom, tai labai didelė valstybė, labai daug dalyvių, bet mes buvom geresni. O kas ten buvo, kad Čekijai buvo paskolintas Lietuvos ugnegesys, kas ten buvo? Čekai irgi turi tokią visai rimtą komandą, tiesiog jie neturi pakankamai žmonių visai pilnai rimtai komandai sudaryti. Jie buvo pasiskolinę vieną ugnegesį iš Kuveito ir mes pasiūlėm savo irgi labai perspektyvų narį Romualdą. Tai jie sutiko, visi susidėliojo ir va, puikiai pasirodė. O kaip jūsų tam kolegai, jam nebuvo kažkaip nemalonu atstovauti ne Lietuvai, o Čekijai? Aš manau, kad viskas ten gerai, vis tiek čia labiau yra sportinis toksai interesas, kad save išnaudoti, išspausti, va, jie irgi atvažiavo į tas varžybas. Ir realiai Romualdui galbūt net nebūtų tekę dalyvauti iš visą stafetės rungtyje, jeigu jis nebūtų atstovavęs kažkokios kitos komandos. Tai jis galėjo save parodyti ir kitur. O nesulaukite klausimų, kad maždaug, na, jūs čia tiek metų laimit vis, ar čia tiek daug gaisrų Lietuvoje, kad čia jūs taip gerai išlavinti, nebūna tokių situacijų? Ne, tokių situacijų nebūna, tiesiog visi mato, kad mes labai ruošiamės, labai norim, stengiamės, kad visas varžybos atvažiuojam labai rimtai nusiteikę. Na, tikrai žmonės mato, kad mes atvažiuojam ten nepramogauti, atvažiuojam dirbti, tai nu, manau, visiems tas gana aišku yra. Ar užsieniečiai stebisi jūsų pasiekimais, jūsų pasirodymų? Visgi esame maža šalis, ar jie, pavyzdžiui, dėl to pasirengimo, ar ne? Skaičiau, kažkada esate minėjęs, kad ne vien darbo reikia pasirengti toms varžyboms. Na taip, varžybom pasirengti yra daug visko iš tikrųjų, reikia ruoštis įvairiapusiškai, tai va ten su sportas yra tas visas užnugaris, kuris tą viską daro, kur nieks nemato, kur žmonės dirba, organizuoja ten mūsų tą išvykimą visą, kur derina visus reikalus.
visus mūsų startus, derina visas komandas, bendrauja su užsieniečiais. O tai kas tas užnugeris? Čia prieš gaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento kolegos, ar ne? Taip. Tai iš esmės tiesiog patys savo ruošiatės ir dalyvaujat. Ar sulaukiate, pavyzdžiui, kažkokios padėkos, pavyzdžiui, oficialios sugrįžę į Lietuvą, nes, kaip jau minėjau, ne pirmas kartas, kada laimite iš aukštesnių kažkokių, galbūt, nežinau, pareigūnų? Sulaukiam, taip yra tekę, nes esam laimėję ir Europos čempionatų, tai ir sutiktuvės, žulų vainikai, visko teko. Pereikime prie jau pačių tų čempionatų. Kokios tos rungtys, ką jose jūs darote? Realiai rungtys yra ten viena, jinai tiesiog susideda iš kelių etapų. Tai, kaip amerikiečiai apibūdina, tai yra 5 stages of pain, tai tiesiog 5 skausmo etapai tokie, tai mes lipam su visa ugnegesio ekipiruotė į bokštą, nešame su savim žarną dar, sveriančią apie 20 kg, kvepuojam iš suspausto oro aparato, lipam į viršų, žarną dedam į dėžę, traukiam kitą žarną, imituojam realiai gaisro sąlygas, kad jeigu mum pritrūksta, tai va susitraukiam dar vieną žarną, pasikeliam, leidžiamės į apačią, apačioje tada yra tokia rungtis, kur mes kalam kūjų platformą tam tikrą. Ją reikia perstumti 1,5 metro atstumą, tai čia imituojam patiekimą į kažkokią patalpą. Tada bėgam slalomą, tempiam žarną užpildytą vandeniu ir gesinam tariamą žydinį. Nu, ten realiai reikia pataikyti į taikinį. Ir tada paskutinis jau etapas, sunkiausias toksai, yra manekeno pernešimas. Tai yra gelbėjimas, manekenas sveria apie 80-85, čia priklausomai nuo varžybų, ir jį reikia išgelbėti apie 30 metrų atstumą pratemti. Ir čia jau finišas. O tai ta kipiruoti ir to žarnos, tai vis tiek žarnos jos šiek tiek gal skiriasi priklausomai nuo šalies, ar jos yra vienodos, universalios, bet kipiruotas tai tikrai greičiausiai skiriasi, ar ne? Tai kiekviena šalis bėga su savo kipiruotė, ar yra kažkokia viena čempionatui suteikta, nežinau, apranga? Ne, apranga yra, svarbiausia, kad apranga būtų sertifikuota, kad su ja būtų galima atlikti gaisrų gesinimo darbus. Tai jeigu yra sertifikatai, reiškia su šitais rūbais, koviniais rūbais mes juos taip vadinam, tai tais rūbais galima dalyvauti ir bėgti. Tie rūbai žinoma skiriasi, nes įvairios šalys naudoja savo rūbus kažkokius specifinius. Tai, vat, tai gal mūsų drabužiai yra iš dalies lengvesni, ne, pavyzdžiui, negu kitų, ar kaip tik, vat, kiek jie trukdo ir kiek jie padeda iš tiesų varžybose? Varžybose šiaip jau rimti sportininkai, kas dalyvauja, tai jie turi varžybinius rūbus. Tie varžybiniai rūbai yra irgi sertifikuoti, bet jie yra labiau pritaikyti varžybom. Jos yra jau pritaikytos pagal kiekvieną žmogų dažniausiai individualiai, jos žinoma yra lengvesnės, paprastesnės, bet vis tiek atvykusi varžybas, teisėjai visą laiką labai kreipia dėmesį ir ar jos atitinka standartus. Ir mes tokių kol kas neturime, ar turime? Mes turime. Turime? Taip. Tai malonu girdėti. Ir kuri rungtis paprastai būna sunkiausia fiziškai ir psichologiškai? Čia irgi yra labai individualus dalykas. Vieniem yra sunkiau lipti bokštą, kitiem yra sunkiau tempti manekeną. Tai turbūt sunkiausia yra perlipti per save lipantį bokštą pradžioje, nes tu galvoji, kad tu turi pasitaupyti, bet iš tikrųjų nereikia taupytis. Nes kiekviena sekundė ilgiau, kol tu esi trasoje, jinai yra labai sunki. Tai vat kuo tu greičiau padarai tuos visus etapus ir kuo greičiau pabaigi, tuo greičiau galėjai tilsėtis. Tai vat jeigu kažkur taupaisi, tai reiškia, tau ilgiau bus sunkiau. Tai vat psichologinis toks momentas perlipti per save reikia. O kiekvienais metais tos rungtys būna tokios pačios ar jis kažkiek keičiasi? Realiai būna tokias pačios, čia yra iš tikrųjų viskas atėję iš Amerikos, yra amerikietiškas standartas, kur yra labai aiškiai ir griežtai apibrėžtos visos taisyklės, tai dėl to pasaulio čempionatas ir būna tik tai Amerikos valstijose. Tai čia, kur yra jau oficialus pasaulio čempionatas. Bet dabar dalyvavote Leipzige, tai čia buvo... Į Mozelyje. Taip, atsiprašau, Vokietijoje. Čia buvo tiesiog tokios varžybos, pernai Mozelyje Europos čempionatas buvo, o šiemet tiesiog buvo šeštosios jų tokios varžybos, buvo apie 300 dalyvių, 270 su viršum. Tai vat, tai nemažai žmonių iš tikrųjų susirinko, bet į pasaulio čempionatą daugiau suvažiuoja. Ar kuri nors specifinė rungtis, kuri labiausiai susijusi su darbu, kuri labiausiai, pavyzdžiui, atspindi, imituoja darbinės situacijas, kurioje jūsų demonstruojami sugebėjimai iš tiesų yra panaudojami kasdieniame darbe? Šiaip realiai viskas yra panaudojama, nes mes, kadangi dirbam su kvėpavimo aparatais, tikrai labai daug, laipėjom, va, vis tiek yra daugiabučiai, daug laiptis laipėjom, su savim nešamės iš tikrųjų daug įrangos. Niekada nežinai, ko gali reikėti. Mes su savim daug visko nešamės, jeigu ką.
Žarną susitemti reikia dažnai, vat, jeigu reikia gelbėti kažką, irgi pernešti, gesinam gaisrus. Ta prasme, čia yra specialiai sukomplektuota, kad kuo labiau, kuo geriau atspindėti mūsų tiesioginį darbą. Pakalbėkime dar apie kitų šalių ugniagesius. Ar pastebite kokius nors skirtumus, pavyzdžiui, aprūpinime, komandų delegacijų, apskritai išsiuntime, finansinėme? Ir ar pastebite skirtumus jų darbo specifikoje? Iš tiesų, gal jie pasipasakoja vis tiek? Na, dėl darbo specifikos sunku komentuoti. Čia reiktų gal vykti į komandiruotės jau tas šalis ir ten kažkiek realiai padirbti tomis sąlygomis. Todėl šito aš negaliu pakomentuoti. Bet dėl aprūpinimo, tai žinoma, tos turtingesnės valstybės jos gali ir didesnį kiekį žmonių deleguoti, matom visokias šaldančias liemenės, ten tokių visokių niuansų yra visą laiką, bet galbūt jiem tokio noro trūksta labiau negu kad mes turim. Netgi taip, ar ne? Jo, jie turi tą aprūpinimą, visko daug turi, mes irgi po biškį link to einam, bet dabar Šiauliai turi jau tokią vieną neblogą bazę konkrečiai susikomplektavę, kur galima jau treniruotis ir tikrai aukštų lygių. Gal susidraugavote su kurios nors šalies ugniagesiais, kurie jų apskritai yra draugiškiausi? Ai, iš tikrųjų susidraugavę esam nemažai, per tiek metų jau atvažiuoja, matom pastoviai tos pačius veidus. Didžiąją dalį tų pačių veidų, aišku, žmonės keičiasi, visą laiką naujų atsiranda. Bet su Lenkais, su Čekais labai bendraujam, su Vokiečiais bendraujam. Na, iš tikrųjų, tos šalis, kurios dažnai ir pastoviai atvažiuoja, kurios mes pastoviai matom, tai su jais bendraujam daug ir smagiai. Visą laiką prieš startus būna tokie biškiai tantėlė, bet po to visi smagiai galim pabendrauti ir aptarti. Ir į studiją atsivežėt prizus savo, ar ne, tai medalius, jau transliacijos režisierė sako, kad parodykime juos, tai gal galėtumėt iškelti. Tai čia yra šių metų medaliai, ar ne? Taip, čia yra vat, visiškai šviežiai parvežti vakar naktį medaliai. Aukso medaliai, ar ne? Taip. Sakėte, kitų dar namuose yra, bet visų net neėmėte, tai... Taip, na, sakau, jeigu čia jau tiek metų mes dalyvavom, iš tikrųjų daug dirbam, tai yra užkaupta, biški medalių, statulėlių, visokių diplomų. Nežinau, ar transliacijos režisierė dar gali parodyti ir nuotraukų mum atsiuntėte, tai žodžiu, labai gražios ir visi iš tiesų ir jūsų kolegos, visi tokie atrodo laimingi tose nuotraukose, pavargę, bet laimingi. Mhm. Sakykit, ar tai suartina? Tai žinoma, vis tiek visoje kelionėje, visi kartu būnam, pastoviai gyvenam tom pačiom sąlygom, visi jaučiam tą patį jaudulį, šnekam, aptarinėjam, paskui jeigu prabėgom jau va kažkokią etapą, tai susirenkam, visi analizuojam, kur galima būtų geriau subėgti, kur buvo kažkokia klaida padaryta, kur technikos gal spraga kažkokia, tai vat visi aptarėm, nusprendžiam, kaip čia būtų galima pasitaisyti ir tada stengiamės, tobulėjam, patarinėjam. Dar prieš laidą paprašėte, kad pasakyčiau, jog žiūrovai pasektų jūsų paskyrą Facebook'e Firefighter Combo Challenge Lietuva, ar ne? Bandote, ar tiesiog nebandote, bet esate ir socialiniuose tinkluose, sakykit, kuo jums, kodėl jums tai yra svarbu? Na, vis tiek yra svarbu, yra labai smagu palaikymas, labai smagu, šiaip mes turim to palaikymą va iš kolegų, iš darbdavių, iš šeimų. Tai smagu, kai gaunam, o kuo didesnis palaikymas, tuo mums smagiau ir mes galim va tada jau biškiai patransliuoti, papasakoti, kaip mums sekasi, jeigu žmonėm įdomu šitas yra, tai kodėl ne, gal tiesiog daug kas nežino, ką mes veikiam ir kaip čia viskas yra, tai prašom apsilankyti. O kalbant dar apie palaikymą, kaip jūsų pasiekimus ir medalius reaguoja šeima, aš tai ir laidą atlydėjo jų žmona, kuri dabar čia studijoje sėdi, ar palaiko? Taip, palaiko, labai džiaugiamės, labai smagu, jeigu pavyksta kartu išvažiuoti į varžybas, visą laiką jauti tą šeimą arti, jauti palaikymą, yra kažkokia ramybės galo oazė, kur gali prasiblaškyti jau grinai nuo to startų, nuo mąstymo apie varžybas. Tai gerai, tai dėkoju Jums, kad atvykote į studiją, o mūsų laidoje trumpa pertrauka, po kurios grįšime ir kalbėsimės apie situaciją Ukrainoje su karo žurnaliste Ana Daukševič. Likite su mumis. Tęsiame laidą Rytas tiesiogiai.
Kolegė iš portalo Lrytas LT Ana Daukševič rašo, kad praėjusią sekmadienio vakarą propagandinio Kremliaus televizijos kanalo eteryje buvo paskelbta apie tai, kad ateinantį penktadienį bus surinktas teletiltas tarp jo ir Ukrainos televizijos kanalo News One. Apie planuojamą surengti 2 valandų trukmės teletiltą pavadinimu reikia pasikalbėti. Rusijos televizijos ekranuose pranešė ne kas kitas, o vienas pagrindinių Kremliaus propagandistų Dmitrijus Kiseliovas. Pranešime apie artėjantį teletiltą kalbėta, kad tai bus 2 tautų paprastas pokalbis, taip pat užsiminama apie broliškas tautas. Tai sukėlė didelį visuomenės pasipiktinimą. Volodymyras Zelenskis, Ukrainos prezidentas, praėjus kelioms valandoms sureagavo į susiklošiusią padėtį ir planuotą teletiltą pavadino pigiu šou. Maža to, Ukrainos prezidentas pasikalbėti pakvietė patį Vladimirą Putiną, Rusijos prezidentą. Ta proga mūsų studijoje vieši pati Ana Daukševič, publikacijos autorė, kuri dažnai keliauja į Ukrainos rytus ir su ja ir pasikalbėsime apie visus šitos reikalus. Ana, kaip į naujieną apie dabar jau nebevyksinti teletiltą reagavo patys Ukrainos žurnalistai, kurių tu, kaip suprantu, pažįsti nemažai? Taip, iš tiesų, jų reakcijos buvo audringos, galiu paminėti kelis, tai, na, tai yra gerai žinomi Ukrainos žurnalistai, viena iš jų tai yra Janina Sokolova, kuri kažkada ir mums taip pat yra davusi interviu, ji savo, ji nufilmavo video kreipimąsi, kuriame pabrėžė vėlgi tą patį, kad šalyje vyksta karas jau 6 metai ir kai tokiomis aplinkybėmis negali būti net kalbos iš esmės apie kažkokį draugišką pasikalbėjimą, tarsi nes kanalas News One, kai jau paaiškino, kad to teletilto nebus, jis paaiškino, ne va tai turėjo būti nepolitinė platforma nepolitiniam dialogui. Tačiau, na, suprantama, kad nepolitiniam dialogui tam vykti šiuo metu tiesiog yra neįmanoma. Antras, vėlgi iš tokių žinomų gerai žurnalistų Ukrainoje, tai yra Romanas Krypinas, taip pat teko susipažinti su šiuo žmogumi, sakyčiau, jis labai netgi audringai sureagavo, vėlgi buvo įrašytas vaizdo kreipimasis tiek į visuomenę, tiek į savo šalies politikus, na, ten buvo pavartoti ir necenzūriniai žodžiai, tai buvo tiesiog video kreipimas, jis nebuvo išplatintas per žiniasklaidos kanalus, tai buvo asmeninė jo kaip ir nuomonės asmeninis blokas, kuriame jis kaip tik pabrėžė tai, kad užduoda klausimą News One'ui, tai jau buvo įrašyta po to paskelbimo, kad nebus to teletilto, jis užduoda klausimą News One kanalui, klausdamas tai, apie ką jūs norėjot kalbėtis, ar jūs norėjot lyginti morkų ir bulvių kainas Rusijoje ir Ukrainoje, ar nuvažiuoti, pavažiuoti metro Kijeve ir pavažiuoti Maskvoje ir vėlgi sulyginti. Vėlgi pabrėžė tai, kad na, nepamirškime, kad šalyje vyksta karas ir tai yra vėlgi viena iš informacinio karo pavyzdžių, kuris yra vykdomas ir kuriuo bandoma paveikti Ukrainos visuomenės nuomonę. Kas apskritai yra per kanalas News One? News One kanalas galima šalia jo pastatyti ir kanalą 111 kanalą, dabar jau iš esmės ir kanalą ZIK. Tai yra oficialiai ir visų, na, tai yra įvardinama kaip oligarchui Medvečiukui priklausantis televizijos kanalas, tai yra oligarchas visiškai neslėpintis savo prorusiškų pozicijų, einantis į parlamento rinkimus, turintis sąsųjų konkrečiai su Vladimiru Putinu, kadangi viena iš jo atžalų buvo krikštyta būtent Vladimiro Putino. Prieš Ukrainos prezidento rinkimus dar Viktoras Medvečiukas lankės pas Vladimirą Putiną, neva tai kalbėti apie dujų kainas ar kažką, bet tiesiog tas ryšys yra nuolatos palaikomas ir tai yra televizijos kanalai kaip
Mano draugai, žurnalistai, ukrainiečiai, kurie man gali visada, aš jų paklausiu nuomonės ir visada šiek tiek pasikonsultuoju. Jie, man atvirai sakot, kad būtent tose televizijos kanaluose labai daug yra prorusiškos retorikos, labai daug laidų, kviečiami svečiai, kurie yra prorusiški, kurie pasisako už... draugiška, nežinau, konflikto sprendimą, bet draugiška bet kokią kainą, nesvarbu, ar nuo to Ukraina, tarkim, nukentėtų ar ne. Tai draugiška yra... Rusijai. Taip, draugiška Rusijai, iš esmės, tai, va, tai yra tokie televizijos kanalai. Kalbant dar apie tos žurnalistus, vienas jų išplatino pranešimą su ultimatumu Zelenskiui. Ir mano klausimas būtų, ar tai rodo, kad ką tik išrinkto prezidento institucija sviruoja? Šiaip išplatino pranešimą, tai buvo ne žurnalistas, bet vėliau buvo ir žurnalistų sąjunga, man atrodo. Bet pirmąjį ultimatumą tai buvo vienas iš... Karo veterano, kuris irgi įrašė ir Rados deputatas, jis to pačiu yra. Jis įrašė kreipimas būtent į savo prezidentą, raginamas jį... reaguoti į šitokį įvykį šalyje, kadangi na, tai yra tiesiog susiję su na, įtampa, su, esančia, jeigu galima sakyti, švelniai įtampa esančia su Rusija, su na, tikrai, kaip ir jisai paminėjo, ir saugumo klausimai, ir dėl to jis panaudoja tą pačią klyčią, kurią kažkada prieš pat rinkimus naudodavo pats Vladimiras Zelenskis, kuris sakydavo, duodu 24 valandas tuo metu Porošenkai. Tai dabar tai, aš manau, tikslinga buvo panaudota, tos 24 valandas, duodame 24 valandas sureaguoti. Kitaip, kaip pasakė jis, supraskit, kad mes aktyvioji visuomenės dalis tikrai nesėdėsim rankų sudėję ir turėsim kažkaip reaguoti šitą įveikį. Kalbant apie Volodymyro Zelenskio pozicijas, reikia atkreipti dėmesį, kad jis jau yra sulaukęs prie savo, po savo langais piketo. Jeigu nesuklysiu pasakydama, tai buvo, vienas tikrai jau buvo birželio viduryje maždaug. Tai buvo susijęs su tuo, kad Vladimiras Zelenskis buvo, jo administracija buvo prabilusi apie tai, kad jų vadinamasis kalbos įstatymas, kuris įpareigoja valstybinėse įstaigose, viešose įstaigose naudoti ukrainiečių kalbą, kad galbūt jį reikėtų persvarstyti. Tada buvo dar vienas... irgi prezidento administracijos atstovų pareiškimas, kad galbūt reikėtų surengti referendumą, kurio metu žmonės turėtų atsakyti į klausimą, ar reikia konfliktą Donbase išspręsti derybom, taikiuoju būdu derybomis su Rusija ar kažkaip taip. Ta buvo tokia formuluotė išleista ir tai sulaukė labai didelio pasipiktinimo, nes visuomenė pasakė, kad ar mes jūs išrinkom tam, kad jūs savo atsakomybę suverstumėt mums. Vienas iš tokių irgi ryškių ganėtinę asmenybę, toks visuomenininkas ir karo veteranas yra Leonidas Ostalcevas, jis irgi turi savo blogą ir televizijos laidą tokią. Ir ten būtent jis ir paklausė, ar tikrai mums reikia tokios tokios prezidento administracijos, kuri, kai klausimas liečia na, vieną iš šalies išgyvenimo klausimas, tai yra konfliktas Donbase ir jo eigo, jo sprendimas, jūs norite permesti atsakomybę visuomeniai. Ir dar vienas pavyzdys, kurį norėčiau pasakyti, kuris buvo įvyko kaip tik šį sekmadienį, ir dėl kurio supyko labai žurnalistų bendruomenė ant prezidento Zelenskio, tai buvo jis lankėsi prie Stanično Luhanskės, kur neseniai buvo atitrauktos pajėgos iš dviejų pusių. Ir lankėsi jis su Europos vadovų tarybos pirmininku Donaldu Tusku. Ir žmonės, žurnalistai buvo, jie buvo informuoti, jie buvo akredituoti, buvo akreditacijos visa eiga, jie susirinko. Ir na, buvo numatyti kažkokie komentarai, tačiau Vladimiras Zelenskis net nesiteikė prie jų prieiti. Jie, žurnalistai, liko vėlgi pasipiktinę dėl ko? Dėl to, kad Vladimiras Zelenskis pabrėždavo visada, kad jis yra tautos žmogus ir jis eina į kontaktą ir eina bendrauti. Tuo metu jie buvo surinkti, jie stovėjo, negavė jokio komentaro, tuo metu dar buvo srities gubernatorius paskirtas, na, jie negavo jokio komentaro ir
ir liko nieko pešę. Dėl to, na, pasitikėjimas, bent jau, žinau, tiesiog, kad ten buvo to pačiu ir mano draugais, kurie, su kuriais kolegos ir draugai, jie sakė, kad, na, žurnalistų bendruomenė liko tiesiog nesupratusi. Iš dalies, poro mano klausimų buvo apie tai, nes rašėte, kad separatistai dažnai apšaudo ne civilių gyventojų namus, Minsko susitarimais uždrausta ginkluotė ten naudojama kasdien ir galbūt čia iš dalies naivus klausimas yra, bet kaip taip gali būti, nes toks jausmas, kad tarptautinės organizacijos stebėtojai Ukrainos rytų frontą yra iš esmės pamiršę, gal tai yra stiprus labai pasakymas, bet taip atrodo ir tada antras dalykas yra, kad iš esmės, okei, yra dar žurnalistai, kurie apie tai rašo, bet net juos net nebekreipiamas dėmesys yra. Ar taip irgi jaučiatės ir jūs? Anksčiau, kai pradėjau tik tai važiuoti, aš anksčiau nesupratau, kodėl, kai pradėjau važiuoti su Ukrainos žurnalistais, ėmiau nesuprasti, kodėl jie į stebėtojų misiją, į stebėtus, kurie ten yra, jie žiūri su šypsena. Vėliau jie man paaiškino, kad tie stebėtojai, jie iš esmės neturi didesnės įtakos tam, kas vyksta. Jie tarsi ten yra, galbūt kol jie yra konkrečioj vietoje, apie ką yra žinoma, tuo metu ten bus tylų, bet ir tai nebūtinai. Kas liečia apšaudimus, taip jie vyksta ir buvo... Tai buvo 2 dienų galbūt skirtumas, kai buvo pajėgos atitrauktos būtent nuo Stanišno Luhanskės, kai buvo priimtas tas sprendimas. Tuo metu Avdijevkoje gyvenamieji namai buvo apšaudyti iš tanko, kas yra... Oho. Taip, nes vienas iš mano kolegų kaip tik buvo, tuo metu važiavo ten, jie važiavo daryti reportažo, kai visa tai atrodė ir vėliau aš vakare galėjau pasižiūrėti jau jų naujienose, kai visa tai atrodė, buvo tuo metu gal 4 namai nukentėję laimiai, tai buvo tokiu metu, kad... Žmonės civilių nebuvo namuose, todėl niekas nenukentėjo. Prisiminus, kadangi aš pati buvau prieš 2 savaites, tai vat visai neseniai iki to buvo apšaudyta Marinka, Marinkos gyvenvietė ir ten jau šiek, ten nebuvo aukų, bet ten buvo sužeistųjų. Taip, buvo 8 civiliai sužeisti, tarp kurių buvo ir maži vaikai. Tai, na, padėtis yra maždaug tokia, tai tie apšaudimai jie iš tiesų tęsis. Ir dar šiek tiek grįžtant prie Zelenskio, rašėte, kad jo apsilankimas fronte su ginklu rankose, ginantis šalį vyrai ir moteris, iš esmės jį palydėjo šiek tiek taip šyptelėje, ar ne? Kaip manote, kodėl? Tai yra palyginimas, kadangi Vladimiras Zelenskis yra naujas prezidentas. Jie 5 metus matė, kaip Petro Porošenka lankydavosi fronte karo zonoje ir tai netgi ganėtinai paprasta pamatyti pliką akim. Petro Porošenka ateidavo kaip ginkluotojų pajėgų vadas, jis ateidavo apsirengęs karinę uniformą. Tuo metu iš Zelenskio vieni juokėsi, kad jis atėjo su džinsais, su marškiniais, kad jis atrodė galbūt ne iki galo suprantantis, ką jis ten daro. Labiausiai pašaipų turbūt sulaukė jo pastebėjimas, jis apsilankė vienose kareivinėse. Mačiau aš nuotraukas iš ten, tai nebuvo kažkas labai ypatingo, kita vertus tai nebuvo ir kažkas labai blogo. Tai yra kažkok name įkurtos, taip vadinkim, kareivinės, ne kareivinės, toks bazė. Ir jis užėjęs ten pasakė, kad manau, kad reikia kariams gerinti sąlygas, nes čia yra blogos gyvenimo sąlygos. Jie, aišku, ėmė šiek tiek juoktis, nes daug kas uždavė klausimą, ar tu neįsivaizduoji, ar bent įsivaizduoji, kaip mes apskritai tuos 5 metus kariavom. Aš pati esu gyvenusi, taip būtų, vieno iš tokių taip vadinamų bazų ir buvusi tuose pačiuose blindažuose. Aš suprantu, kaip jie atrodo ir man kažkaip, nekelia tai tokio įspūdžio kažkaip. Dėl to, va, tas irgi buvo palydėtas truputėlį su šypsena. Ir vėlgi, Vladimiras Zelenskis turbūt kol kas neįgavo to tokio
jokio pasitikėjimo ar, ar pagarbos galbūt, galbūt taip. Nors tikrai yra tų pačių karių, kurie balsavo už, už Volodymyrą Zelenskį, taip. Tačiau kol kas tai, ką aš girdžiu visuomenėje, tai, ką sako mano draugai ar jų aplinka, tai yra kol kas žmogus, kuris neįgavo to. Ir aš manau, kad jam reikės darbais tai rodyti, nes na, kol kas va taip. Tai taip ir būna, galbūt vieni gina nieko baisaus, kad jis ten atėjo su tais marškiniais, o ne karinė uniforma, kaip ginkluotojų pajėgų vadas, kiti sako, kad tai yra blogai, bet tai yra tiesiog, sakau, tai yra kol kas neišsikovojimas pozicijų. Ir tada pabaigai dar daug skaičiau iš tiesų ir pasirengiant šitai laidai ir prieš tai be abejo jūsų publikacijų, tokių pasakojimų iš konkrečiai ne tik kad fronto, bet iš tų priešakinių linijų iš tiesų. Ir dažnai rašote apie tai, taip pavadinkime, lengva ranka, kaip jūs ten, pavyzdžiui, bėgate nuo kulko, tuo metu galvojate, kad reikėtų mesti rūkyti. Bet esate sakiusi, kad buvo laikas, kai manėte, kad daugiau nebevažiuosite Ukrainą, bet situacija pasikeitė, vis dar važiuojate. Kodėl? Buvo laikas, kai čia buvo gal po kelių pirmo apsilankymo, buvo laikas, kai aš galvojau, kad nebevažiuosiu, nes pradeda daryti sunku važiuoti, kai žmonės, kurie tu bendrauji, tie patampa tavo draugai. Ir tu pradedi galvoti, ar tu na, gali atskirti tas dvi pusės. Kita vertus buvo irgi pamąstymų, ar tai visuomenė, Lietuvos visuomenė, pavyzdžiui, ar tai jiems beįdomu, ar tai reikia kartoti, ar tai reikia priminti, o gal tiesiog kartais būna toks, gal pasiduoti, gal nereikia, bet... Bet po to pagalvojau, kad ne, tai yra labai svarbi tema, nes tai yra arti mūsų ir... Ir tai vyksta vis dar, tai tas konfliktas, tas konfliktas eskaluojasi, jis būna aprimsta šiek tiek, būna vėlgi keliom savaitėm vėl tas eskaluojasi ir mes nežinom, ko jisai pasibaigs, nes to konflikto sprendimas dėja yra ne Kijeve, dėja jisai yra Maskvoj ir koks sprendimas ten bus priimtas, mes nežinom. Tai. Ačiū Jums už pokalbį, jau režisierė sako, kad reikia baigti, tai mūsų laidoje vėl trumpa pertrauka, po kurios grįšime ir apžvelgsime skaitomiausias portalo LRytas.lt publikacijas, likite su mumis. Tęsiame laidą LRytas tiesiogiai ir keliamės prie skaitomiausių portalo LRytas.lt publikacijų apžvalgos. Kolega Arūnas Karaliūnas rašo, kad antradienis Lietuvos kariuomenė reikšminga diena. Rukloje, Jonavos rajone įsikūrisiame mechanizuotos pėstininkų brigados geležinis vilkas Lietuvos didžiojo kunigaikščio Algirdo mechanizuotame batalione gamintojai perdavė pirmasias dvi pėstininkų kovos mašinas PKM Vilkas. Po metus trukusių intensyvių vilko bandymų Vokietijos ir Nyderlandų poligonuose bei testavimo centruose pradėta Lietuvos kariuomenės skirtų skyriaus lygio kovos mašinų serijinė gamyba. Užsienyje šios mašinos žinomos Boxer pavadinimu. Daugiau apie tai skaitykite portalo LRytas.lt aktualijų skiltyje. Užkrečiamų ligų ir AIDS centras išplatino pranešimą, kad nuo erkinio encefalito Šiaulių apskrityje mirė vyras. Šis žmogus 5 paras buvo gydytas ligoninėje, tačiau ligos įveikti nepavyko ir jį baigėsi mirtimi. Garbaus amžiaus vyras ir Respublikinė Šiaulių ligoninė buvo atvežtas iš Radviliškio ligoninės. Jam diagnozuotas erkinis encefalitas buvo jau kaip reikiant įsisiautėjęs, liga buvo pažeidusi stuburo smegenis, vyras nebevaldė rankų. Daugiau apie tai skaitykite portalo LRytas.lt sveikatos skiltyje. Kolega Saulius Rinkevičius rašo, kad emigrantė įrodė savo tiesą prieš automobilių nuomos kompaniją. Visi sakė, kad turėčiau sumokėti, kiek prašoma, nes vis tiek ginčio nelaimėsiu. Bet laimėjau, nes tiesa akivaizdžiai buvo mano pusėje, sakė Violeta Ilgūnė, kurios šeimai vartotojų teisų apsaugos tarnybos sprendimu automobilių nuomos kompanija turės gražinti už neva apgadintą buferį sumokėtus pinigus. Norvegijoje gyvenančiai šeimai Opel Insignia automobilių išnuomojusios kompanijos Driver LT atstovai tikino, kad moteris neva pagarsėjusi kaip nesąžininga klientė ir jiems buvo žinoma.
Daugiau apie šią situaciją skaitykite portalo LRytas.lt autoskiltyje. Agentūra BNS pranešė, kad specialiųjų tyrimų tarnyba STT antradienį sulaikė piknaudžiavimų tarnybą įtariamą Kupiškio rajono merą konservatorių Dainių Bardauską. Daugiau apie tai mums papasakos kolega Marius Jančius iš reporterio. Ar matysime daugiau apie šią situaciją? Taip, iš tikrųjų, matysime laba diena. Matysime ir komentarus, ir daugiau informacijos apie tai, bet karalius ketvirtos valandos dėmesio, karalius yra Saulius Skvernelis. Lygiai ketvirtą, po 10 minučių, mūsų reporterija tiesiogiai jis kalbės apie tai, ar lieka premjeru ir kokiomis sąlygomis, ir kokias sąlygas jis kelia. Šiandien Seimo narė Agnė Širinskėlė paliko valstiečių frakciją, kad prisijungtų prie tvarkiečių. Jiems trūko vieno nario, kad frakcija būtų. Ramūnas Karbauskis ją giria, sako, moteris elgėsi vardan koalicijos stabilumo. Tvarkiečių pirmininkas Remigijus Žemaitaitis irgi trina rankom ir žada Širinskienei surengti vakarėlį. Padėkos vakarėlį už tai, kad jinai išgelbėjo frakciją. Nors tas pats Žemaitaitis po rinkimų valstiečius vadino gandragalviais, o Širinskienei inicijavo apkaltą. Taigi štai yra, kokia yra politika. Kaip sutaiko žmonės, ar ne? Kaip diena nuo nakties. Gali vienai pakalbėti, paskui kitaip. Ir tokių pavyzdžių mes matom, kuo toliau, tuo daugiau. Ir Ramūno Karbauskio, ir Gedimino Kirkilo, ir taip toliau. Taigi apie tai netrukus reporterija, o aš su jumis šiandien jau atsisveikinu. Laida LRytas tiesiogiai darbo dienomis 15 valandą per Lietuvos ryto televiziją. Mūsų įrašus taip pat galite rasti Facebook ir portalo LRytas TV kanale. Šiandien laidą vedžiau aš Liucija Lenkauskaitė. Iki rytojaus.